Mes žmonės esame labai protingos būtybės, bent jau taip save laikome. Bet kur mums galima dar tobulėti? Tobulėjant technologijoms didėja energijos poreikis, vis daugiau ir daugiau mums jos reikia. Tai kaip mes ją galėtume išgauti už 1000 ar milijoną metų? Į šį klausimą pabandė atsakyti astronomas Nikolai Kardaševas, kurio teorija yra naudojama net protingų civilizacijų beieškant už Saulės sistemos ribų. Taigi, jis klasifikuoja protingas civilizacijas pagal energijos išgavimo lygį į 3 lygius. Pirmojo lygio civilizacija gebėtų pasisavinti ir naudoti visą Žemės energiją. Deja, bet žmonės dar tik apie 0,73 lygio. Pastatę panašų kūną į Dysono sferą aplinkui Saulę, gebėtume pasisavinti beveik visą jos skleidžiamą energiją, taip tapdami antrojo lygio civilizaciją. Pasiekus trečiąjį lygį, gebėtume pasisavinti visos galaktikos energiją. Tokios civilizacijos pavyzdys yra filmas Star Wars. Geriausias pavyzdys, kokį aš sugalvoju, tiesą sakant. Tačiau nieko nėra neįmanoma, juk kažkada žmonės galvoja, kad skraido tik paukščiai ir dievai.